Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna. Hare Krishna. Skaitysime Šrimad Bhagavatam pirmos giesmės 17 skyriaus 9 tekstą. Ma Saurabhyatra Saurabhyatra Shucho Shucho Ma Saurabhyatra Shucho Ma Saurabhyatra Shucho Vietu Vietu Te Te Vrishalad Vrishalad Bhayam Bhayam Vietuti vrishalad bhayam Vietuti vrishalad bhayam Ma Ma Rodir Rodir Amba Amba Bhadram Bhadram Te Te Ma Rodir Amba Bhadram Te Ma Rodir Amba Bhadram Te Khalanam Khalanam Mayi Mayi Shastari Shastari Халана Майи Шастари Халана Майи Шастари Мара Ма Саурабхетра Шучо Ма Саурабхетра Шучо Ветути Вришаладбхаям Ветути Вришаладбхаям Мародир Амба Бадрам Те Мародир Амба Бадрам Те Калана Майи Шастари Калана Майи Шастари Ма Саурабхетра Шучо Ма Саурабхетра Шучо Ветути Вришаладбхаям Ветути Вришаладбхаям Мародир Амба Бадрам Те Мародир Амба Бадрам Те Калана Майи Шастари Калана Майи Шастари Прабу Масаурабхетра Шуча Масаурабхетра Шуча Виетуте Вришаладбхаям Виетуте Вришаладбхаям Мародирам Бхадрам Те Мародирам Бхадрам Те Калана Майи Шастари Калана Майи Шастари Масаурабхетра Шучо Масаурабхетра Шучо Виетуте Вришаладбхаям Виетуте Вришаладбхаям Мародирам Бхадрам Те Мародирам Бхадрам Те Калана Майи Шастари Калана Майи Шастари Масаурабхетра Шучо Масаурабхетра Шучо Виетуте Вришаладбхаям Виетуте Вришаладбхаям Мародирам Бхадрам Те Мародирам Бхадрам Те Калана Майи Шастари Калана Майи Шастари Масаурабхетра Шучо Масаурабхетра Шучо Виетуте Вришаладбхаям Виетуте Вришаладбхаям Мародирам Бхадрам Те Мародирам Бхадрам Те Калана Майи Шастари Калана Майи Шастари Матаджи Масаурабхетра Шучо Виетуте Вришаладбхаям Мародирам Бхадрам Те Калана Майи Шастари Транскриптас. Ма. Ма. Не. Не. Саурабхея. Саурабхея. О, Сурабхи Сунов. О, Сурабхи Сунов. Атра. Атра. Мано Каралистея. Мано Каралистея. Шучаха. Шучаха. Силвартас. Силвартас. Виету. Виету. Тебуне. Тебуне. Те. Те. Таво. Таво. Вришалат. Вришалат. Шудрус. Шудрус. Баям. Баям. Išgazdintas. Išgazdintas. Ma. Ma. Nebe. Nebe. Rodiha. Rodiha. Virkim. Virkim. Amba. Amba. Motina karvė. Motina karvė. Bhadram. Bhadram. Didžiausios sėkmės. Didžiausios sėkmės. Te. Te. Tau. Tau. Khalanam. Khalanam. Piktadarių.
Iktadariu. Mai. Mai. Kol esu gyvas. Kol esu gyvas. Šastari. Šastari. Valdovas arba tramdytojas. Valdovas arba tramdytojas. Jo dieviškosios malonės Šrilos Prabhupados vertimas ir komentaras. Šila Baudaki. Džai. O Surabki sūnau, nuo šiol tau nebėra ko liūdėti ir bijoti šio žemo žmogaus šudros. O tu, motina karvė, žinok, kol aš gyvas ir kol esu valdovas, piktadariai nepaspruks iš mano rankų ir tu daugiau nebeverksi. Viskas tau klostysis gerai. Pakartosiu. O Surabki sūnau, nuo šiol tau nebėra ko liūdėti ir bijoti šio žemo žmogaus šudros. O tu, motina karvė, žinok, kol aš gyvas ir kol esu valdovas, piktadariai nepaspruks iš mano rankų ir tu daugiau nebeverksi. Viskas tau klausysis gerai. Komentaras. Karvės, jaučiai ir kiti gyvuliai gali jausti saugus tik tada, kai vyriausybė vadovauja toks valdovas kaip Maharaja Parikšitas. Maharaja Parikšitas kreipėsi į karvę, vadindamas ją motiną, nes buvo aukštos vedinės kultūros, dusi gimęs valdovas kšatrija. Surabhi vadinamos dvasinių planetų karvės, kurias ypatingai globoja patsai viešpačiai Krišna. Kaip žmogus sukurtas pagal aukščiausio viešpatės pavidelą ir yra į jį panašus, taip ir karvės sukurtos pagal Surabhi karvių, gyvenančių dvasinėje karalystėje, pavidelą ir yra į jas panašius. Materialiame pasaulyje žmonių visuomenė visakeriopai gina žmogų, tačiau joje nėra įstatymų, ginančių Surabhi palikonis, kurie aprūpina žmogų stebuklingų maistų, pienų. Tačiau Maharaja Parikšitas ir Pandavai puikiai suvokė karvės bei jaučių svarbą ir tam, kuris nužudė karvę, buvo pasiryžęs skirti net ir griežčiausią mirties bausmę. Pasaulyje nuolat organizuojamos karvių gynimo kompanijos, tačiau dabar nėra dorybingų vadovų ir atitinkamų įstatymų, todėl karvės bei jaučiai taip ir lieka neapsaugoti. Žmonės turėtų įsisąmoninti karvės ir jaučių svarbą ir visakeriopai ginti šios nepaprastus gyvulius, imdami pavyzdį iš Maharajos Parikšitų. Jeigu bus ginamos karvės ir puoselėjama brahmanų kultūra, viešpats ypač maloningas karvėms ir brahmanams, go brahmana hitaya, bus patenkintas mumimis ir dovanos mums ramybę bei taiką. Masau rabhetra šučo vietu te vrišalat bhajam, marodir man babhadranam te kalana mai šastari. Tai, o Surabhi sūnau, nuo šiol tau nebėra ko liūdėti ir bijoti šio žemo žmogaus šudros. O tu, motina karvė, žinok, kol aš gyvas ir kol esu valdovas, piktadariai nepaspruks iš mano rankų ir tu daugiau nebeverksi. Viskas tau klausysis gerai. Tai situacija pamenam, ar ne, kad Maharajas Parikšitas keliauja link Himalajų per savo karalystę ir Sarvasvati upės pamato, kaip žemos kilmės žmogus šudra, apsirengęs karališkais rūbais, daužo su koka, viezdu, karviai jaučiai prie kojos, jautis to iš jūs ant vienos. Maharajas Parikšitas įtempia lanką ir nori paleisti realiai ir nukau tą piktadarį, tą šudrą. Apsišaukėlis klausė, sako, niekšė, ką tu darai, kaip tu ilgėsi, tavo apdarais palieka, bet ilgesys netitinka kšatrijos valdovo elgesio, nes šudra buvo pasipošęs, jeigu esi pasipošęs kaip karalius, turi elgtis kaip karalius. Žmonės dabar irgi pasipošė, bet išorė jau viduj nepasipošė, viduj. Šiukšlinas. Ir tada jis klausė, jaučiam, reiškia, gal sako, tu esi pusdėlis kažkoks pasivertęs, ką čia simbolizuoji, kas toks esi. Žinom, kad tuo atveju čia konkrečiai susitiko į karvę pasivertę žemė buhumi, nes taip tai galima, karvė reiškia yra mėliausias, maloniausias, Krišna, sakykime, kūrinys aukščiausių dievų asmens, jis ypatingai globoja, nes karvė simbolizuoja meilę, motiniškumą, kūrybą, o jaučiai buvo pasivertęs priėmęs kūno formą dharma. Dharma tai reiškia religijos principai.
tiesa, kaip turi būti, reiškia, tvarka, pareigos. Ir jie susitiko, jie prieš tai abu kalbėjo, reiškia, kokia sunki nešta ir dharmai šiais laikais, nes niekas jūs nevykdo, nesilaiko. Ir kaip karviai, reiškia, motinai žemėj sunku, reiškia, kažko laikytis, tvarkytis, nes žmonės nieko nebesilaiko, jie tarpusiai kartojo. Kalbėjosi. Ir čia dabar Maharadžas Parikšita sako, o Surabki sūnau, jis taip kreipėsi į jautį. Jautis, reiškia, Surabki sūnus. Tai Surabki čia rašoma, kad jos yra rojinių planetinių sistemų, reiškia, karvės. Ir žemiškos karvės tai yra jų palikonės. Kodėl Surabki karvė reiškia? Ką jinai reiškia? Surabki simbolizuoja. Šiaip Surabki yra ne rojinių planetų, dvasinių planetų reiškia karvė. Jos tas pavadinimas Surabki reiškia, reiškia, kad jinai gali duoti neribotą kiekį pieno. Neribotą. Pas mus, aišku, bando žmonės išvesti tas karvių rūšis, kad irgi duotų. Bet materialiam pasauliu viskas yra ribota. Dabar karvė, sako, yra užsienį išvestus net 70 metrų gali duoti. Kas neįtikėtinai padaro tokius tešmenius, tai ši karvė net negali atsigulti ant žemės, tešmo iškrenta, reiškia. Jinai pati trypia tą tešmenį, jinai toks nukritis, reiškia. Padarė žmonės iš karvės kaip kažkokį pieno rezervuarą, nesupranta, kad tai gyva esybė, kad jai reikia, reiškia, dėmesio, reikia bendrauti, jinai supranta viską. Tai žmonės dėl savo gupšumo. Tai. Ir čia Maharadžas Parikšitas ramina dharmą, sako, kaip jauti, sako, nuo šiol tau nebėra ko liūdėti ir bijoti šio žemo žmogaus šudros. Reiškia, nes jis pasiryžta apginti kaip karalius, kaip šatrijas, kaip valdovas, nes valdovo pareiga rūpintis, reiškia, karvėmis, seneliais, vaikais, moterimis ir brahmanais. Valdovo pareiga apginti, nes čia yra penki pastamentai, arba penkios platformos, ant ko turėtų stovėti darbinga visuomenė. Seneliai senatvėje turėtų ramiai savo melstysi, nebegalvoti apie, kad ar už elektrą, už šilumą reikia susimokėti. Jie nurimtų protas ir galėtų sugrįžti pas Dievą, o dabar visi seneliai paklaikė, vaikai net važiuos, kur aš, reiškia, pakliūsiu, dar kažkur jie neramus. Reiškia, automatiškai, kai žmogus senas neberamus, jam bus lemtas, reiškia, blogas gimimas, vėl bloga karma. O senas žmogus turėtų atsijungti, visiškai turėtų ramėti. Čia, reiškia, kas ten bus? Jis turėtų gauti kažkokios košės ir pastogė, ir ramiai gyventi. Bet taip nėra visuomenė, tai va, dabar negali senų žmonių apginti. Toliau turėtų būti apginti vaikai. Reiškia, vaikai ką lemia? Vaikai lemia, kokia ta visuomenė bus. Tačiau, kai vakar kalbėjau turbūt apie degradacijos procesą praktiškai, pusė šeimų išsiskiria per metus, jeigu 20 tūkstančių apsiveda, arba 10 tūkstančių išsiskiria. Automatiškai iš tų šeimų, jeigu yra vaikai, lieka neapginti. Jau jie neža tą irgi dezorganizacijos, reiškia, destrukcijos elementą. Jie automatiškai irgi nemokės elgtis. Užaugę terpiai be vieno tėvo, be motinos ar tėvo, jie nemokės sukurti santykių su antra savo pusė, automatiškai vėl bus problemos. Jie nemokės santykių sukurti, negali sukurti šeimos normalios. Negali pasirūpinti tą žmoną, jos apginti, nes vyro pareiga ginti, žmoną, vaikus, reiškia, dharmą ginti, vyras turi atstovauti dharmą, tai reiškia, dvigus principus. Ir jeigu jis neauga, nepilnoj šeimo, jis nemano, kaip elgiasi tėvas, jis nemokės atkartoti, jam reikės išradinėti kažką, neužteks gyvenimo, vėl mokytis. Ir taip pat visuomenė degraduoja. Toliau reiškia, tai moteris apginti, reiškia, senelius sakiau. Religijos principai ir visuomenė turėtų apginti. Kodėl? Nes motina savyje neša motiniškumo elementą. Sako, motina pirma duoda tą, reiškia, žingsnį žmogui prie pas Dievą. Nes priklauso, kokio vibracijų jinai gyvena, koks jūs mentalas, apie ką jinai mąsto kiekvieną dieną. Jinai rami ir nerami. Jeigu jinai nerami, ja, vyras neapina, jinai toks ir vaikas bus, reiškia. Jinai savo pienų sugrįdys. Ir savo išiuose, kai nešio sugirdys tą energiją nerimą, ir laikas bus neramus. Tai labai svarbu, kad būtų apgintos moteris, kad jas niekas nesikesintų, kad jos galėtų ramiai gyventi ir teikti meilę, reiškia, šeimai. Toliau, reiškia, visuomenė turi būti apginti brahmanai. Brahmanai, tai reiškia, žinių nešėjai. Tai
ryšininkai tarp Dievo ir žmogaus, galima sakyti, kurie žino, kaip atnašaut aukas, kurie palaiko dorą šito visuomenį. Ir aišku, turėt gintos vakarvės, karvės yra labai svarbios, nes, pagal vedas karvė yra šventas gyvūnas. Jūs turbūt žinot, kad kiekviena gyva būtybė praktiškai pas savęs palieka atliekas. Taip sakant, kaka, kala, reiškia kala kaip ir laikas, ir kala yra išmatos. Tik vienas žmogus, vat, mes suvalgom kažkas skanaus ir ten kažkas, reiškia, iškrenta neskanaus. Visų gyvų būtybių, reiškia, kakos yra nuodingos, taip sakykime, smirdi. Ir jokios naudos nėra. Karvė vienintelė gyvūnas, kurios kaka, kaip sakant, yra pati vertingiausia durybė. Iš karvės išeina dora, reiškia, įsivaizduojate. Ne vienos gyvos būtybės išmatos, netinka, smirdi net. Karvės išmatos kvepia. Iškia, karvės išmatos yra dora, tiesiog gali valiotis, net gali valgyti, gali mėgotis išmatos, absoliučiai. Dora, automatiškai žmogus durybingas. Tai mums labai sunku suvokti, kai mūsų sąmonė, reiškia, užteršta, kad čia dora. Ten iš jūs visi gydymo elementai, viskas, iš karvės miesto, tai iš absoliučiai. Tai va, karvė vaikščianti vaistinė. Aišku, pati pirminė, mes norim cheminės vaistinės, bet ten yra natūraliausia vaistinė. Ir karvė dėl to laikoma, reiškia, plius dar duoda patį vertingiausią produktą visą, tai pieną. Žmogus gali visiškai pienų maitindamas, reiškia, gyventi dorai absoliučiai, išlaikyti sąmonę. Visiškai dorai, reiškia, nebūt pasieneistros, nei neišmanimo. O dora ir transcendencija vienas žingsnis, kaip sakant. Jeigu mes tą pieną paukojam, tai viskas reiškia. Pienas tampa transcendentiniu. Toliau, čia Prabhupada sako, kad kaip žmogus sukurtas pagal aukščiausio Dievo paveikslą, mes pažiūrėjom žmogų, galim įsivaizduoti, kaip Dievas atrodo, tik tūkstančius milijonus, milijardus kartų gražesnis. Taip ir paprasta mūsų karvė yra sukurta pagal Surabhi pavidalą. Tai Krišna gano Surabhi karvės, tai mes turėtumėm, reiškia, tas karvės globoti. Ir Prabhupada sako, moderniam pasaulyje žmonių visuomenė gina tik žmogų. Tai nesugeba apginti. Matot, būna intervencijos priešai, būna valdovai demoniški, reiškia, uzurpuoja šalį, plėšia gyventojus, uždeda mokesčius, juos kankina oponentus, kas nesutinka su ta priespauda, nužudo net. Visus šalis praėjo pro tą kažkokiu tai etapu, reiškia, pavergė demoniški karaliai. Tačiau, reiškia, kitų gyvų būtybių praktiškai niekas negina, nes įsivaizduoja, kad čia menkesnė vertybė, reiškia, daiktas arba situacija kažkokia, kaip čia, nieko verti tie padarai. Tai žmogus klysta, nes visoj toj visuomeniai, reiškia, visoj toj žemėj, visoj toj visuotoj, viską, ką matom, yra sukurta iš sielų, iš gyvų. Nėra nieko negyvo, viskas yra gyva. Tai žmogui tai reiktų įsisąmonyti ir išmokti bendrauti, bendradarbiauti su kitom gyvom būtybėm, kurios yra kitų gyvų, reiškia, gyvų būtybių formose. Ar medis ten, ar sakykime, paukštis kažkoks, ar gyvūnas, bet kas. Ir, sako, Maharaja Parikšitas, visi pandavai, reiškia, puikiai, nu pat mažiant suvokia, kad karvės ir jaučio svarba. Supranta, kad visuomenė laikosi tik dėka jų. Ir buvo vis pasiryžęs Maharaja Parikšitas skirti griežčiausią bausmę šitam šudrai už karvės tą, reiškia, mušimą, mirties bausmę. Ir Prabhupada sako, pasaulyje nuolat organizuojamos karvių gynimo kompanijos, tačiau nebėra vadovų, kurie, reiškia, laikytųsi tos duotų nurodymus. Ir Prabhupada sako, jeigu bus ginamos karvės ir puoselėjama brahmanų kultūra, viešpats ypač maloningas karvėms ir brahmanams, gavo brahmana hitaja, bus patenkintas mumis ir dovanos mums ramybę bei taiką, ko labiausiai mums trūksta. Mums taikos, nes mes kariaujam. Šeimoji visuomenė nusistatė priešiškai ramybės. Aiškiai, ramybės neturim šanti, kad būtų mums ramu. Neramus protas. Jis prigalvoja visokių situacijų, reiškia, nukeliavo į praeitį, atitempia kažkokias mūsų liekanas paliktas ten kažkur, kur palikom, ir keliavo į priekį, kurie situacijas, kurių net nebus, gazina mus. Ir taip žmogus, reiškia, tos protų iš ten kapšto mėšlą ir iš čia, iš praeities. Ir taip susidurim šiaip, reiškia, mes duodamės kaip žuvis po dumblą, žinot, būna tyras vanduo ir žuvis gali sudrumsti. Taip ir mes duodamės, reiškia, ten ir pasidaro neramu.
Kodėl neramu, kadangi mes gyvename Kali amžiuje. Ir šiandien aš tęsiu pasakom apie Kali amžių, kad mes jį pažintumėm, kad susivoktumėm, kaip čia yra, ir kad neužmygtumėm ir negalvotumėm, kad čia viskas yra normalu šitoje visuomenėje. Tai aš jau kalbėjau apie Narada Muni, reiškia, kad Narada Munis keliaudamas per Kali amžių matė, kaip viskas čia kinta, ir Narada Munis aprašė, reiškia, kad kas čia laukia, kas čia bus. Narada Munis tai transcendentinė asmenybė, visiškai įsivadausiu, bet ateina čia iš tą materialų pasaulį pamokyti, reiškia, tiek paprastų žmonės, tiek ateina pamokyti valdovus, kaip čia reikia gyventi ir, kaip sakant, pasiuntinys nuo Dievo. Nuo aukščiausio Dievo asmens. Ir Narada Muni sako, kad Kali amžiai išdings net. Dorybingas elgesys. Žmonės nebedurai elgsis. Visi dabar aistruo arba neišmanime. Dura, kad taip žmogus durai elgtųsi, nebeliks. Reiškia, dings dvasinis kelias. Dabar mes dar deklaruojam. Dvasinis kelias, dar kažkoks kelias, reiškia. Aišku, įvairių konfesinių kelių eina, lyg tai dvasingumo iš vis dings, toks kaip pavadinimas dvasinis kelias. Toliau reiškia visiškai dings asketizmas, žmonės nebesketiški bus, negalės įsėdėti, išbūti vienoje vietoje, reiškia bus labai nekantrus. Asketizmas dings, negalės palaukti, nepaduosi valgyti už muš, kaip sakant. Duok valgyti, negaliu iškesti, ne minutės va. O kaip bus. Ir, sako, sukčiavimas ir piktadarystės tarp žmonių taps taip įprasta, kasdieniška. Kad žmonės, reiškia, žmonės galima bus, reiškia, laikyti kaip agasūros, reiškia, demonus. Šimat Bagatam prašo. Kaip demonai bus, reiškia. Sąžiningų žmonės šitoj epokai visiškai visi ignoruos ir atstums. Visiškai. Aš nesupras, kaip čia galima reiškia, būti sąžiningi. Vieną vakar mergaitė buvo pas mane konsultacijai. Reiškia, konsultavosi, jinai pasakoja apie savo situaciją, reiškia. Jinai jaunutė, nu kaip jaunutė, 20 metų, sako, aš dar nekalta, viskas, visus draugės, sako, žmonės tyčiojusi, jokiusi, kai paklausė, nu, ten vakarėlį, dar kur nors neinam ar nevažiuojam. Tu ką durna, sako, kaip tu čia dar išbuvai, nu, čia dabar nemadinga, iš vis, reiškia. Nu, tokia nuostata, tampa patyčių objektų, reiškia, tai ką jinai turi vertybę, visi jokiasi. O kaip nepriima to, kad jinai va tokia yra. Reiškia, matot, kaip pasikeitė visų mentalas. Toliau sako, reiškia, metai iš metų šita mūsų planeta taps vis sunkesnė, tamsesnė, baisesnė, sunkesnė, taip viskas, reiškia, taps. Ir nebus jokių požymių, kad žmonės laimingi. Dabar žmonės, kad jis sako, aš laimingas, aš irgi laiminga ten kažkaip iškyva. Vaikai, mums irgi geriai, nu, kol jie nežino tų problemų. Ir mes jau jaučiam, aš tai labai jaučiu, kaip konsultacijos susitinku, reiškia savo gyvenimo, kitų žiūrių gyvenimą. Ras tą žmogų laimingą, visi su problemu. Tik akimirsiu, ne kažkur švyti, žmogus laimingas. Aš laimingas. Bet jeigu dienom pažiūrėt, valandom, kaip tu esi laimingas, labai nedaug. Dažniausiai visi visokių problemų. Tai paskui iš vis niekas nebešauks, kad net laimingas, čiučiut, įsivaizduoju. Dabar mes dar šaukiam, kad laimingas ten. Pasibučiavom, gilytę gavom, išvažiavom, kažkur suvalgėm skaniau, pamėgojom, laimingas, atrodo, kaip gerai gyventi. Bet vis labiau, o tai bus, reiškia, vis sunkiau. Toliau reiškia, žmonės apakinti iš kitų įvairių materialių troškimų, reiškia, visiškai atmest atsidavimą kaip ir Dievui, visiškai niekas nebesimels, reiškia, žmonės pamins visus religijos principus, absoliučiai. Toliau, kas rašo, reiškia kalba apie šeiminius santykius Kali jugos. Savo Kali jugoje bus ypatingai sunku išlaikyti šeimą. Ypatingai sunku išlaikyti šeimą. Reiškia, šeimą bendrai išlaikyti, pragyventą prasme. Ir bus sunku išgyventi kartu, kad neįsiskirti. Ypatingai sunku, ne taip, kad sunku pasakyti, ypatingai sunku. Nu, daugelis iš jūsų turbūt, kas turėjo šeimą, turi su to susidūrę. Kad kiek iškyla įvairiausių problemų, reiškia, toj šeimoj jo išbūti, išlaikyti yra labai sunku. Kas neturi šeimos, galvoja, nu ištekėsiu, nu vėsiu, nu bus gerai. O kas turi šeimą, galvoja, nu kaip išgyventi, reiškia, kaip išbūti. Vakar buvo konsultacijų, moteris turėjo vaiką
nu, nuo vieno vyro negyveno, dabar su antru gyveno. Ir buvo tėjus skūstis, jinai, reiškia, prie porą dienų, kaip ten blogai, kaip neišgyvena, kaip viskas su vyru, neina. Ir esi dvasinį kelią, lyg tai visiškai nueina, nesusišneka absoliučiai. Sako, atsiveskai vyra, vakarą buvo tėjo. Net nesikalba, užmuštų vienas kitą turbūt. Bandžiau, kad jie gyventų kartu, reiškia, nu, tas pavyko galėtų, ten jau jis gyventi kartu, nors gyvena kartu. Vienam, kaip sakant, putė gyvena tėvai, nu, jos aušvėjai, jinai su savo vaikais ir vyras, bet visi skirtingai, net kambarį vyras net negyvena. Ir visiškai nesusikalba, reiškia. Ir labai sudėtinga, tai kaip tie vaikai užaugs, vyras sako, aš negaliu gyventi, kadangi mes pykstamės. Tai jinai net nenusėdė, nu, taip nori šokti ant to vyro, reiškia. Sakau, nu, čia patylėkit, vat, neatsiginčykit, nors čia, nu, vat. Nebeigit neapsiginčiam, nuo nulio pradedam ką nors. Tai jis sako, aš negaliu, noriu kažką, nu, tai va, nors leisti kažką daryti, ten nenusėdys, vaizduot kaip sunku, kaip jie laužo. Ta. O irgi, tas irgi nori bėgti iš karto. Bėgti net nežiūrėti ją šitai, viskas, bėgti kažkur tai. O taip laužo tiesiog žmonėms kaulus. Čia šeima ateina, kuri ten, iškia, šešis ar metus kartu gyvena. Negali vienas kito pakęsti, išbūti, net nesikalba, viskas. Ant kiek sunku. Kartu būti, reiškia, ant tiek jau pasidaro, kad klaiku. Ir ten rast kažkokios, reiškia, išminties viduje, kad patylėti, nesiginčyti, priimti, neišeina jau. Taip žmogų užima tos, reiškia, blogos charakterio savybės. Toliau, reiškia, žiūrėkit, kaip rašo Šrimad Bhagavatam, kaip viskas pildo, sako, vyru ir žmonai reikės dirbti toli nuo namų. Dabar praktiškai visi ryte išvaro. Ir parvaro. Bet dar, kaip reiškia, vyru ir žmonai reikės išvažinėti mėnesiams, metams, kažkur kitur, palikčiajimą, reiškia, ten dirbti. Dabar yra kartais. Vieni čia vaikai, arba ten vaikai, čia vyras, ten žmona, čia tėvai. Rusijoje mes duodamės visi taip reiškia. Visas pasaulis ten. Iš Azijos važiuoja visi į Maskvą dirbti, iš Rusijos ten siunčia pinigus, aziečiai, kiti Europą irgi siunčia ten. Visas išmėtė, tai išdraikytė, supraizduojate. Kad uždirbti, va, šeimos įsiskiria, reiškia, vien, kad pragyventi. Kad kažką būstą nusipirkti, kad uždirbti, tokie laikai, reiškia. Keletų dienų. Ir kadangi kartu, kai nebūni su šeima, tai destabilizuoja padėtį. Jeigu žmogus išvažinėja, nebūna vyras, arba žmona su vyru nebūna, ten kažkur uždirbinėja, komandiruotis dar kur nors, tai destabilizuoja šeiminius santykius. Mes to anksčiau niekada nežinom, gal niekur neaiškinom. Nu, kas tai pasakys, atrodo normalu. Komandiruotis dar kažkur važiuoja, keliauja tenais, va porą mėnesių, dabar daugybė žmonių. Žmonos šiau vyrai tam Norvegijoje kažkur, Anglijoje, Škotijoje, Vokietijoje, grįžta kažkaip, o taip. Tai destabilizuoja, absoliučiai, neįmanoma išgyventi, reiškia. Mes pradėkite taip mąstyti, yra santykių, tu negali išbūti. Netinka taip. Reiškia, dažnai rašo kalį amžiai bus taip, kad tėvas neiškęs, jam reiks, reiškia, nesupra žmonos, paliks vaikus išeis ir ant moters pečių, reiškia, guls tas šeimos išlaikymas ir moteris taps kaip vyras, jie reikės ir vaikus ir, reiškia, prižiūrėti kaip mamą ir išlaikyti, auklėti kaip vyrui. Tai dabar moteris tokius yra kietos, stiprios, reiškia, jos jūs gimsta tokios kaip pasiruošusios, reiškia, vienos gyventi. Ir tiek vaikams, tiek vyrui yra blogai. Toliau kali amžius, tai yra, reiškia, perversmo metas, sakoma. Kas kažkada buvo stipru, dabar, reiškia, silpsta ir atvirkščiai, kas buvo silpna, dabar stiprėja. Tai va, kas tai vyksta? Kali amžyje vyrai, reiškia, tampa silpnais protų ir kūnų rašo. Vyrai labai silpni. Ir čia tokie susitraukia, reiškia, vyrai. O taip, čia neišvengiama. Ir iš vyrų rašoma, nebegalima tikėtis ir nėra laukti, ko, kad jie išpildys savo pareigas įvykdys. Pažadus, kai žadėjo, prie altoriaus, ten daro, kad mylėsiu, išbūsiu, aprūpinsiu, kas nėra ko tikėtis, taip prašau. Neturi, reiškia, sisės, jėgų, kai sako, nėra jėgos. Va. Ir dar prieš porą metų tai atrodė iš įvykdoma. Tik jie tokiasi, kai susipažino, atrodė stiprus, pajėgs, dar kur nors, bet paskui nusilpsta. Nusilpsta, kaip, žinot, padangai ten atsukta ventilį, ir reikia pripūsti. Nu, leidžia padangai, toliau važiuoti negali. Viskas. Ir kali amžyje moteris atvirkščiai tam pareiškia labiau stiprios. Labiau stiprios. Toliau reiškia atkaklios ir nepriklausomos. Stiprios. Tiek fiziškai, tiek psichiškai. Dėl
moteris su dėžėm varo visur, reiškia, ir ten padarysiu firmą, įkursiu, ten pinigų užsidirbsiu, energingos tokios. Ir atkaklius. Nu, moteris labai sunku sulaužyti, jis dabar eis laužti ten, kaip sakant, per kraują vargą, bet išbris. Ir nepriklausomas, sako, aš kada galiu gyventi, man iš vis nereikia tikėti. Daugelis dienai konsultacijų, sako, ką man tas vyras, ką man durniaus reikia. Aš pati, nu, viskas. O kaip pati ten nurims, jeigu neusiima, galima nurimti, jeigu dvasinė praktika žmogus į šitą užsiima, tiek moteris ar vyras gali be šeimos būti čia, visiškai čia, absoliučiai. Čia idealus variantas, jeigu užsiimi dvasinę praktiką, bet jeigu dvasinės praktikos neusiimi, viskas. Ten, kaip sako, pavažiuosiu. Būsi tas, nu, kažkur save turi padėti, tas tu tampi atkaklus, reiškia, tampi, reiškia, piktas, pykstam pasaulį, pykstam savęs, nerealizuoji savęs. Jeigu dvasinė praktika, viskas gerai. Nuleidi, vat, su Dievu bendrauti, jau aukščiausi santykiai. Bet jeigu nėra dvasinės praktikos, viskas. Tiek vyrų, tiek moteriai, krachas. Ir, reiškia, sako, kartais moteris priversus tapti, reiškia, stiprus dėl to, kad vyrai jas neatjaučia, nepadeda, reiškia, neveda. Ir jums nėra kur dingti, jos, nu, supranta, kad jūs atsakingesnės už šeimą. Supranta, kad, nu, vyrai labai mažai pasiima, tokiu atveju, kad pasiimtų vaikus auklėti, išlaikytų, ar neatskirtų alimentus. O aš daugybę turiu tokių šeimų, kuris įskyrusios arba skiriasi. Vyrai neduoda pinigų, nutraukia. Reikia, tu ten pikta buvo, viskas, nereikia. Ir moteris sako, tai ne man, vaikams. Nu, kaip nors išgyvensi. Jie nesugeba net vaikams, jau kad ir su žmona negyvena vaikams kažkiek skirti. Valstybė sukuria net elementus prievartos, kaip atimti iš vyrų, reiškia kažkiek pinigų išieškoti, ten dar ko nors. Bet jie nesugeba ir to. Net vaikams užmiršta, reiškia, visiškai susuka protas. Tai va taip, meta likimų, reiškia. Kaip bus, tai bus. Toliau sako, Bhagavatam. Pirmoji giesmė šiltam skyriui 21 tekste sako, kad moteris ir vaikai, reiškia, taps tokie palikti likimo valiai dėl to, kad vyrai bus neprincipingi, reiškia, ir vyrai net paliks, reiškia, moteris vienas, kad jūs pačius pragyventus surastų, reiškia, ir nesirūpins vaikais, kad jūs auklinti, reiškia. Jeigu aš jau sakiau, vaiką, jeigu nėra šeimoje nepilna šeima, vyras išeina, tai vaikas normalus nebus, absoliučiai, neįmanoma, nebus harmonijos. Jis tada trūks tėvo, trūks santykių tarp tėvo ir mamos, jis nežinos, kaip gyventi, reiškia, viskas. Toliau, Bhagavatam 12 giesmėje, antram skyriui, penktam šlokai, čia mes už kokių 5 metų skaitysim turbūt, reiškia 12 giesmėje, kol daisim, gal aš turiu, tvirtina, kad kali amžyje, vedybos taps tiesiog žodinio susitarimo. Nebus ritualų. Taip bagirėk, nu, kaip žmonės sako, suėjau, susimėtėm ar ne. Aš maišelį atsinešiau, jinai atsinešė maišelį. Susimėtė, taip ir žodis net yra susimėtė, ar ne? Girdėjo turbūt. Iški jokių, nu, taip susitarė. Tai kartu už mokykimo žaliaklę, ten už komunalinės, kažkaip gyvenkim. Nu, kažkaip gyvenkim. Taip sueina, susitarė. Iški jokių palaiminimų nėra. Jokių jagių nėra, nieko. Ir tas neužtvirtina santuoką, reiškia. Jie susitarė taip. Net nėra valstybės garantų. Valstybė nedalyvauja jų susitarime. Tai būna dar civilinė santuokai. Eini ten pasirašai kažkokį dokumentą oficialiai, bet dabar net ir to nėra. Net vyras neprisima, moteris neduoda nei savo pavardės, nei moteris ima jo pavardės. Absoliučiai nieko, taip susijo pagyventi. Ir tai ir vadinasi šeima. Tai viskas pildosi, tokių vis daugėja. Tai vadinama šeima, bet iš tikrųjų ne šeima. Nes niekas jūs neriša. Labai paviršutiniški santykiai. Geriausiu atveju seksualiniai, kartais net seksualinių santykių nebūna, taip gyvena. Nu, saugiau, geriau, neįsipareigoti, netiduoti, pasižiūrėsim, kaip čia charakteriai sueisim, nesueisim, gal išeisim. Gerai, gerai, gyvenam. Viskas. Tokie draugai, nedraugai tampa, nesuprasi, kaip tai įvardinti. Vakalia amžiaus požymis. Reiškia, ir santuoka, va ta oficiali ar religinė, skaitykim, su Dievu surišta ar valstybinė, bus laikoma, reiškia, nerimta, nu kam čia reikia, kam čia nesąmonių, dar pinigus laidyti, tai kažkur įsipareigoti, nu gyvenam taip, taps vis labiau, nu, paprasčiau. Ir, reiškia, pagyvenus kažkiek, kai matai, nesusiduri, gali eiti savo pusę, aš į savo, jinai į savo, mes neskolingi, nu, viskas, išsiskiriam, taip sako.
Ir, reiškia, santuoka bus privesta iki to, kad tiesiog žmonės su jais taip lytiškai pabendrauti. Reiškia, pasitenkins, reiškia, pagulės, pamiegos ir išsiskirs. Nebus aukštesnių, reiškia, kažkokių tai santykių, kas reištų. Va. Kur, kad vienas kitų rūpintųsi. Tiesiog santuoka bus, nu, net ne santuoka, taip gyvenimas kartu bus tik dėl dėlytinių santykių. Todėl, reiškia, Bhagavatam, 12 giesmėje, 12 skyriuje, 3 tekste sako, vyras ir moteris kartu gyvens tik dėl kūno prisirišimo kartu. Aukštesniam lygmenį niekas nejungs, reiškia. Ir jie gyvens tik tai, reiškia, tik dėl to, kad kiekvienas kita, iš kito galės paimti malonumą gauti. Daugiau niekas jūs nejungs. Višnu Puranui sakoma, kad reiškia, kad santokai pakaks tik tai žodinio susitarimo, nebūs jokių ritualų. Tai viskas pildosi. Čia vairūs Puranos aprašo, reiškia, šeimos institucija, kaip bus kaliamžiai. Ir sako, suėjimas šitam gyvenimui bus tik tai pagristas, reiškia, lytiniais santykiais, trauka. Va. Ir moteris virs tik tai pasitenkinimo objektais. Reiškia, vyras paims ją arba kartu gyvens tik tai pat pasitenkinti, daugiau nieko. Kad kažkas spręstų patys, kad patys, reiškia, dvasiškai kiltų, tobulėtų, kad mąstytų apie išsivadavimą, apie atsidavimą, apie realizacijas, apie savo charakterio pakeitimą, net nebus kalbos, niekas net nesuvokus. Ir dabar žmonės nesuvokia dažniausiai santokos esmės, kam reikalinga šeima, viskas, tokia degradacija mus pasiekė. Sakoma, 38 skyrius sako, kad, reiškia, santokos visi elementai, statymai ir elgesys tarp vyro ir moters neteks jokios vertės. Nors naktį tik su jais pagulės, o taip dieną nieko bendro nespręs. Reiškia, dieną aš į savo darbą, į savo darbą, vakarė labas, šiandien gulim. Nu, kaip gyvuliai porojas, viskas. O taip paliks. Toliau, reiškia, sako, vystantis, vis gilėjant kalį amžių, reiškia, vyrai moteris praras savo gerasias savybės, taps labai egoistiški. Ką reiškia egoistiški? Aš galvoju tik apie save. Man. Ar padarėjai valgyti, nepadarėjai, nu nereikia, pats padarysiu, neėsiu pas tave, einu kur nors nusipirkti. Ar parnešiai pinigų, neparnešiau, dink tada, aš neįleisiu tavęs. O taip, kiekvienas reiškia savo. Paimk vaikus, turėk tenais, va, dabauk. Taip dažnai moteris meta, ir va, turėk vaikus, dabar aš einu kažkur irgi. Kitos moteris keršė, va, aš turėjau daugiau pavyzdžių, reiškia, kai sako, dabar jisai, reiškia, pavarinėjo ten 2-3 metus, dabar aš varinėsiu. Vyras prabudo, reiškia, pasidaužė, suprato, kad gyvenimas nevertybė, reiškia, nusprendė grįžti į doros kelią, tokių turėjau asmenų, reiškia. Sako, aš viskas nebenoriu nei vok, nei gerti, nei pas kitas eiti, viskas dabar noriu dėlis. Bet tada žmona sako, aš dabar eisiu, va. Dabar aš tau atkeršysiu, va. Būk su vaikais, aš dabar pavarinėsiu. Ir vyras ateina verkia, sako, dabar jinai nepareina, šitai išeina naktį, geria kažkur, duodais pareina prisirūkius, ką dabar daryti. Aš nebegaliu, o pas jau nenoriu gerti, nerūkyti, nieko nebenoriu, ką daryti, va. Man taip skaudu, kai jinai dabar varo, ir taip man keršia, ką daryti. Va, įsivaizduokit, sako, koks buvo jai skausmas. Nu jo, bet man irgi dabar blogai. Ką man dabar, kur kišt galvą? O taip dabar. Reiškia, žmona reikia, tu turėtų džiaugtis. Vyras prabūdo, nu pasidavė visam gyvenimui, jau viskas nori būti švarus. Ne, sako, dabar aš pavarysiu, o dabar tu laikykis. Ir dar tą sako specialiai, parvežo koks nors draugas, sako, kai mes stovi, ten šnekasi pusė valandos. Ką man daryti? Va, suprant, kaip toks, nu, va, toks gyvenimas, kaliugui gali būti. Toks baisumas, reiškia. Tai baisu, va, taip yra. Reiškia, ir sako, vienas ant kito. Šeimoj, vyras ir žmona pyksis dėl menkiausios smulkmenos. Dėl menkiausios smulkmenos vienas kito norės užmušti, negalės vienas kito pakęsti, dėl smulkmenos. Nervins viskas, nervins. Ir taip yra. Su kitu žmogumu atrodo, kiti kokie normalūs, kokie geriai, kiti kokie žmonės geriai, ne? O čia su savom galvoj, paskutinė, arba jinai galvoj irgi paskutinis, nieko iš jo, viskas. Savo žmogus yra pats baisiausias. Taip atrodo mūsų protas sako. Ir savo kalį amžyje žmogaus neapkęs dėl kelių monetų. Dėl kelių monetų. Neapkęs. Nu. Ir, sako, žmonės tarpusavyje reiškia susipyks dėl kelių monetų. Nesišnekės, nebendraus, nutrauks santykius. Dėl kelių monetų. Paskolins, netiduos, arba kitas neduos, žino, kad turi. Nedavė reiškia, mano nedraugas. Tai piksis.
Ir, reiškia, sakoma, kad žmonės nustos visiškai kažko tai domėtis, išskyrus pilvą, kad pavalgyti ir lytiniai santykiai. Ir kalėmžyje žmonės visiškai nebesirūpins, reiškia, vienas kitu. Ypatingai tylės šeimas, reiškia, vaikai nebežiūrės savo tėvų. Jau dabar mažai žiūri, bet visiškai nebežiūrės. Reiškia, tu pagimdėjai, o tu kaip nori, taip gyvenka. Paliks tėvus, visiškai. Tėvai bus pamesti likimo valiai, reiškia, patys turės galvoti senatį, kaip išgyventi, kaip išgyventi. O tėvai nesirūpins visiškai vaikais. Tai dabar yra. Šuniuką nupirki mane, kad jis savo. Šuniuko reikia, vietoj to, kad šneikėt būti su vaiku šuniuko. Nu tai reiškia, pabūk pats šuniuko vaikas, kad būtų šuniuko. Nes šuniukas neša šuniuko elementus. Taigi, ne broliuką perkam sesutė, kad žmogiški santykiai būtų, bet šuniuką, kačiuką. Va. Vakar irgi viena mergaitė jo brangų subraištų, sakau, tai katinus augina. Turi, sako, turim. Va. Taip smagu, reiškia, santykių ten nėra. Sunku santykiai su mama, tai išsiduoju tris kačiukai, kaip jai smagu, reiškia su kačiukai, žinot, pažaist, paniurkinti ten, va. Taip atsigauna, bet reiškia, žmogaus reikia. Kad katės ir šunys negali užpildyti, reiškia, to artumą mums duoti, ko mums reikia tos meilės. Taip kažkiek atplaiduoja, kažkiek gauni švelnumą, bet reikia žmogiškų santykių, kalbos, žvilgsnio, energijos, to mažo. Žmonės klaikia, reiškia, dabar neišgyvena. Dėl labai sunku. Santykiai charakteris yra sunkus, tai ką žmonės daro, matėt, perka visi šunys. Važiuokit per miestą, kone visi duodas ir su šunim. Vakar irgi su šunim. Visi tam bus, močiutės, vos paeina, su šunim, dėdukai, vaikai, visi su šunim. Tai nežinau, kaip klaikus vaizdas. Vietoj to, kad eitų kartu visa šeima, tėvai, vaikai, kartu pasivaikščia, pamiška, žaisti, kažkur šitą, ne su šunim, kiekvienas po šunį pasiima ir eina kartais kažkas du vada, taip va. Čia vienas tempia, vienas vieną pusę, kitai taip žmogus traukia. Va, tarnystė šuniui. Aš ir te pareinu, pažiavus kartuojimu, va, penktą pusę penkių, ar tvirtą, šeštą. Tai viena močiutė, kiekvieną rytą duodasi, ar žiemą, ar šal, išeina antrą, jinai su šunim laukia duodasi. Pareinai vėl reiškia, kas tam dvi valandas šu turi išėti į tuoletą, jinai duodasi. Šalta vis tiek, tokia skezė. Dėl šuns. Va, čia jūs draugas. Nei labas, nei su tėvui šunį, visą meditaciją. Visos mintis reiškia, ne gyvybės, o iš šunį. Va, tai ko būsi, šunim tik būsi. Viskas taip jau kurikūna. Ir vyrai nebesirūpins žmonomis. Yra gerai, nėra gerai. Iškiai, nu reik į dešimt pusių. Toliau Šrimad Bhagavatam sako, sako, vyrai taip, iškiai, sumenkės, tokie taps silpni dėl savo gentalių, dėl noro pasitenkinti, kad moteris pradės jas jos valdyti. Valdyti vyrus. Negalės, iškiai, susilaikyti ir moteris. Sakys, nu gerai, duok man kažką, parnešk, tai aš tai patenkinsiu. Ir, reiškia, sakoma, dar didesnė degradacija bus, reiškia. Vyrai nusisuks nuo savo giminaičių ir draugų ir bendraus su savo seserim net. Bus gyvenimas, reiškia, su seserim vienom šeimoj. Arba su savo broliu, reiškia, žmonomis. Savo broliu žmonomis. Iki tiek santykiai, reiškia, su paprasties. Ir, reiškia, Šrimad Bhagavatam rašo, kad kalį amžyje, draugystė bus, reiškia, užmesgama tik dėl seksualinių santykių, daugiau ne dėl nieko, absoliučiai. Niekas žmonės nejungs, absoliučiai. Kitų vertybių nebebus. Ten kultūrinė, pomėgis, kažkoks sportas, poezija, menas, knyga, šiaip, aukojimasis, dvasingumas, visiškai netokių nebeliks santykių. Dabar dar yra, bet visiškai nebeliks. Ir dar toliau eis viskas, reiškia, visas, kad net nebeliks reikšmės, kokios lyties, reiškia, tas žmogus yra. Nesvarbu, aš galiu prasivesti vyrą, moteris gali moterį prasivesti, visiškai suprasis, kas dabar irgi jau tie elementai jo visuomenė. Tampa norma, daugiai valstybių priima, reiškia, kaip įstatymo pagrindų, kaip norma, kad gali būti šeimos, reiškia, vyras su vyru gyventi, už moterį su moterį, kaip norma jau. Viskas. Balsuoja jau Europos Sąjungų, kitur, jau Amerika. Va, prašau, gyvenkite, tik gyvenkite. Net nežinau, kaip tai pavadinti, šeima, ne šeima. Tai ką lemžiams, matot, kaip įeina, vis gilin. Anksčiau tai buvo nenormalu, dabar normalu. Ir draugais bus tik tie, su kuriais galima bus santykiauti, tas draugas. Neišeina santykiauti, reiškia, jau ne draugas. Ir dėl to
Reiškia, dėl šitos priežasties gims vaikai, reiškia, tie netičiukai, ir vaikai ne meilės aplinkoje. Kadangi lytiniai santykiai buvo ir nebuvo meilės tarp vyro žmonos, netliko skezių, netliko jėgių, vaikai gims, reiškia, baisus, su blogu charakteriu. Netičiukas bus su baime, jeigu vaikas netičiukas, reiškia, jis baimės energijos. O jeigu nebuvo, reiškia, meilės, tai vaikai bus gėdulingi, pikti gims. Jeigu tik taip su jiem, reiškia, pasitenkinti. Tokie baisus. Tai va taip tokius vaikus pritrauks, reiškia, šeimos ateities. Va kaip. Ir kadangi taip gimdys tokius vaikus, reiškia, vaikai nebematys savo tėvų, vienas pamės, kitas pamės, reiškia, vaikams bus sunku išgyventi. Praktiškai gyvūnų pasaulis. Niekas jis nesirūpins. Todėl, sakoma, vaikai, jaunimas, reiškia, bursis į gaujas, nes jiems reikės meilės, reikia bendrumo, būt su kažkuo tai. Atsiras daug gaujų, nusikalstamų gaujų, kuri jie jausis, kad jos kažkas globuoja, gina. Va, kaip atsiras, reiškia, kad gauti šeimos pojūtį, tą energiją, kad ten du kažkokių šeimoj, taip ir yra nusikaltami sindikatai, sako, čia mūsų šeima, klanas, dar kažkas, mes ten pasirūpinsim. Čia tik dėl to, kad nėra šeimos, reiškia, niekas jų nepasirūpino, o žmogui įgimta, tai yra genuose, kad nori, kad manim rūpintųsi. Man, reiškia, nori, kad manim rūpintųsi. Aišku, tai mes praradę, mes norėtumėm, kad rūpintųsi aukščiausias Dievo asmuo, tačiau jo nejaučiam. Jis rūpinasi, bet mes jo nejaučiam. Jis duoda, mato, šviesą, jau dabar išaušo, tuoj duos prasadą šitai, reiškia, duoda, va, viską duoda, šviesą duoda, pinigus, aprangą, ką tik nori, viską, bet mes galvom, kad čia, nu, mes patys kažkaip, arba kažkas sunėšė, kažkas davė. Tai va, kadangi žmogus nesaugus, jam reikės bandus, reiškia, baujos, man šiam atbakam trašo. Tai, ką lemžyje, vienintelis ginklas, va, toks išlieka, tai va, bendrumas šiam atbagavtam, kad matytumėm, kaip viskas klostosi ir nepasitėtumėm iliuzijom, kad būtų viltis, kaip ir tikslas, ir kelias, kaip išsivaduoti iš tos aplinkos, kad tos gūnės mūsų visiškai nepavertų. Ir kad matytumėm, nu, iš aukštųjų savybių, aukščiausių dievo asmens, tokių kaip pandavo asmenybių, kad jie būtų mums kelrodžiai, kaip galima čia nepražūti, kaip galima būti laimingiems. Tai už to reikia vat mums, kaip ir darome kiekvieną rytą klausyti šimt atbagotam. Nes kitaip mes tamą įtrauksim, mums atrodo, tai yra normalu, taip reikia gyventi kaip visi. Tada tikrai pražūsim toje visoje sistemoje. Neliksim mes indulumai, būsim, kaip ir visa sistema yra baimė, mes bijosim. Praktiškai visa Europa, visas pasaulis buvo paklūgytas ties terorizmo. Visi bijo, kas bus. Masinė psichozė. Bus karas gal, bus ten terorizmo, gal kažkas, visi įtampo, reiškia, nėra ramybės. Nors jų asmeniškai nepalydė, bet ta atmosfera baimės persiduo visur, kaip sniegas, kaip krenta, visus paliečia. Nebūna, kad čia nukrenta, o čia nekrenta, jeigu sninga visur nukrenta, tai dabar psichozė. Tai kad mums ta psichozė nebūtų, nes ir taip neramu dėl visko, reiškia. Mums reikia rasti dvasinį mokytoją, eiti mangalaratį, kalbėti džiapą, valgyti prasadą ir būti atsidavusio, reiškia, bendruomenėje, lankyti šventas vietas. Tai mes galim išlikti, išsaugoti tą švarumą, apsivalyti, jeigu kažkiek užsitrišim. Ir nebijoti, nes ta baimė va taip apniukai persito. Vienintelis šansas. Pats geriausias ginklas kaliam jūs žinot, maha mantra. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, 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 Hare Hare. Hare Krishna. Hare Krishna. Tai va ginklą gavo šiandien, maha mantra, pagrindinis ginklas, kitur nėra. Ačiū. Va, tai gal bus klausimų kokių nors. Prašau. Kaip minėjote, ten daug kali poveikio vyrai tampa silpnesni, nesugeba atlikti savo pareigų, pažadų vaikytis. Ar tai reiškia, kad dėl tokio kali poveikio yra atsakomybė krenta mažesnė? Jo. Kali amžiai, matot, pamena vertybės. Mes net nematom pavyzdžių. Nu, nebėra tų, kad mes net jaustumėm, kad taip. Pirmiausiai valstybė atjungė religiją nuo visuomenės, nuo valstybės atjungė iš šono. Religija sako savo, mes savo. O turėtų būti religija, kad to viskas kaip tik religija remtis, religiniais principais, suprantate, valstybės valdymas. To nebėra atskyrę iš karto. Valstybė savo eina, dievo iš vis nebelieka valstybės kaip pagrindu, tikslo siekimo, suprantate. Ir tos normos, matot, visų paprastėja. Viskas leidžiasi apačia, nebelieka moralės, etikos. Viską pamenam.
visų kyla kas degradacija, įteisinam tos procesus. Alkoholį gali visur nusipirkti, narkotikai irgi, prostitucija irgi, mėsa absoliučiai visur. Nu, matot, tie elementai, kurie yra greunantis, pagrindiniai kali elementai. Tai kas, mes žinom, keturi principai, o čia kali ginklai, plus dar pinigai. Tų pinigų irgi pagaliau nebelieka, matot. Aukso beveik nerasti, su žiburiu, mes sugrapštumėm kiekvienas, nežinau, ten kokį 10-20 gramų, net visą branginybės, jeigu surinktumėm šeimoje, kiek mes to aukso turim, įsivaizduojate, kiekvienas moteris nusimdavo visą auskarus, nu, kokį grandinėlę plonytę tenais, reiktų matyti dar prie saulę, ar yra ten kokį žiedą vieną kitą, visas mūsų auksas, įsivaizduojate. Nėra kaip ten aprašo vienas laikais, jeigu Kurukšėtos mūšė, ant arklių buvo 5 kg, reiškia aukso, kiekvieno arklius, balnas, ten kamonos buvo padarytos. Tiek turtų, po 5 kg aukso buvo įdėta kiekvieno arklio. Uždėkite nuo moteris 5 kg aukso, tai kaip jinai atrodys? Suvaizduoju, karalienė. Bet kuri karalienė bus? 5 kg apkarstykit ją su aukso, padarykit visko, tai čia, žinot, 5 kg. Tai tai buvo arkliai, žirgai, Kurukšėtos mūšė. Tai dabar mes ten gal 50 gramų ir surinksim, sakau, pas moterį to aukso. Nieko nebėra dėl to, nebėra to švarumo. Tai viskas silpsta, reiškia. Ir mums atrodo, čia normalu. Nes nėra pavyzdžių, nekvipuoja niekas, labai sunku gyventi. Tėvai to nedavė, šalia darbe nėra, visuomenė nėra ir taip išsilaikyti. Labai sudėtinga, kad būtų tokios vertybės. Tai va tik baktų reiškia bendrijoje, kai gyvenam kartu, kai va yra prasadas, kai yra inginiai, mes galim išvarinti. Tai labai sunku, po vieną labai sunku išbūti, kaliamžiai, ten šeimoje. Prašau. O dabar kalingai man sukurti tokius santykius, kaip, nu, šeimoje santykius, kaip vaparo jūgai, tretą jūgai ir setį jūgai. Tai yra įmanoma. Nu, matot, labai sudėtinga, reiškia, sukurti. Tik tai, reiškia, nežiūrint vienas į kitų ir nelaukint vienas iš kitų, reiškia, tarnaut aukščiausiam Dievo asmeniui. Tik taip gali apjungti. Tik šventas vardas. Tokių santykių nesukursim, kaip ten buvo. Matot, viskas pakankamai nestabilu, labai sudėtinga, aišku, įmanoma, bet, žinot, reikia daug dirbti šeimas, net ir baktams sunku išlaikyti šeimas, reiškia, baktai, tai kaip jie matot, vargingai daugelis gyveno, esi sąmoningas, atsikai tos nusikalstamos veiklos, tam vos išgyveni, tai sudėtinga, labai. Tokių santykių mes nesukursim, ten visai kitokie santykiai buvo. Didelė šeimos, visa giminė, vaikai kartu, kokie 20-30 žmonių kartu gyvena. Reiškia, vos ne visas kaimas. Labai bendrai valgom viskas, reiškia, kaip Nandos Maharadžo, ten, sakykime, jis turi asmeniškai 900 tūkstančių karvių, o visa jo giminė, vat jo, kur visi piemenės, visi turi 10 milijonų karvių. Visi sueina, būna, kartu moteris, čia valgo, dalinasi. Dabar viskas, mes savo vaikus nebepasikvečiame namus. Jie ne per visą šventas atvažiuoja, jos tą pasveikina. Viskas išdraikyta. Labai sunku. Tai tik, kad šeima išliktų vienintelė sąlyga, kartu, reiškia, kartu šiautus dievardus. Tai tik gali apjungti. Dabar nerasim nei vyrų, nei moterių, kad taip jau būtum kantrus ir išgyventum. Net apsijungiant vardant Krišnos, tai sunku išbūti. Taip veikia ta kali energija. Kas dar? Tai kas šiandien žiūri mūsų šitą laidą, tai kviečiu ateiti į paskaitą Klaipėdoje šiandien. Aš nuo valandą paskaitą Klaipėdoje, aš būsiu. Hare Krishna. Hare Krishna.